Ne viskas įskaičiuota, pusfinalis jau šiandien. Tu balsuotum prieš mane. Kurie trys dalyviai pateks į finalą? Nori būti pirmas? Tada. A ne? O kuriems teks praryti karčią draugų išdavystės piliulę? Padarote tai, kas šokiruoja. Kuriami planai gal prieš mus? Tai yra lygios kovos, kiekvienas už save. Realybės šou Ne viskas įskaičiuota šiandien 20:25 per TV3. O dalyvių gyvenimą visą parą stebėk per GO3.